Sveiki žiūrovai, čia Kaponas ir šiandien toliau žaidžiam šitą žaidimą. Ką mes žaidžiam? Cyberpunk. Mes kažkur važiavom. Manęs laukia mano draugas, Jackis. Ir ką, tai įvyko šiek tiek judesio žaidime. Nu, jau čia kelintas, penktas epizodas. Tai jo, šiek tiek paėdėjo istoriją. Tai rytoj... 12 valandos dienos? Nežinau. Arba 12 valandos dienos, arba nuo 6 dienos įjungsiu balsavimą, kur visi balsuoti, ką man toliau žaist. Būsiu mano pasirinkimu, visi savo pasiūlymus teikti ir balsuosim, nežinau, 2 dienas ir tada nuspręsim, ką man žaist toliau. Nes aš neturiu laiko, turiu laiko tik vienam žaidimui, pusvalandį per dieną. Tiek galiu rast. Tai, oh shit, čia kažkas šaudas. Ir dabar užteks apie tai. What? Kažkoks pavojus net man kilo. Nematysim. Veidrodžiai, neveikia šitame žemė, atsiprašau. Jo, tai manęs laukia mano draugas Jackis. Mes su jo jau buvom pasiruošę nueit pas tokios gaujų. Jackis, sakai kažką? Mes su jo buvom jau pasiruošę nueit į tą vietą, kur atliksim sandorį. Bet... kad aš tas net negirdžiu, kur tu. Bet ten lemo akimirką taip gausi, kad aš išvažiavau, nes maniau, kad kažką geriau rasiu. Radu? Lygio. Tai va, grįžu. Gerai, gerai, Jackie, aš čia, aš čia. Nežinau net ką tiksliai darysim, bet... davai, padarom tai. Na, aš pasiruošęs. V, what you waiting for? Nieko, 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 einu. Dexas mus siuntė. Wanna talk to Royce. Dex sent us. Main room. We've been waiting. Jie laukia Dexo žmonių, labai gerai. Čia, aišku, su šitais robotais nelabai nuoja prasidė. Cozy place. They could use a few plants, though. Niekas nieko nesakys, kad aš pavoksiu jų nedažnus daiktų komponentus. Oh, yeah. Tu čia keik, aš ją apvoksiu šiek tiek greitai. Don't think I've ever seen security like this in a jail factory. Jo, šiam šūt fabrikėje tokia sistema. Gotta be. Must have been all over it like maggots on dead meat. You hear about their boss, Royce? Dex mentioned him. Called him. Ai, šitų bosas kažkoks nepilno proto. Jis užmušo buvusį bosą, nežinau kodėl. Tiesiog žinau tai. Pagrindinis kambarys. Oi, čia tai karšta atrodo. Niekas nieko nesakys, kad aš čia įėjau. Nu, žmonių nėra. Max Doc, pasigydimui. Informacija. Aišku, kad neskaitysim. Ką mes čia skaitysim? Jo, tai kažką paėmiau. Niekam nerūpė. Kelnes kažkas rado. Mina? Anti-personnel mine. Oh. Directional shrapnel's better. Jeigu bėgsim, jie gali imti minas. Suprato, suprato. Dar informacijos. Tai čia kažkada maistą gamino šitam fabrike? Rimtai? Kur? Nu gal. Nu gal. Kam čia man? O, jie buvo mums išgazdinti, supratau. Kur? A, galiu aš paklausyti, kur šitas garsas? Kažkur girdėjau gerą garsą. Nežinau. Zdarova, bachurai. Kas čia? Tai jums nerūpi, kad aš tiesiog ateinu ginklo kulkų pasiėmiau. Ai, kam rūpi. Teisingai. Kur Roisas?
Mr. Royce is busy just now. You'll deal with me. Dum-dum, bet tai, kad tavo vardas yra Dum-dum, kas reiškia, tu kvailys. You got a bot. Ja, mes turėjom botą pasiimčią, kurį Dexas užsisakė, bet jam neduoda šitie. Nes susitarė su buvusiu bosu, o dabartinis naujasis bosas neduoda. I'm just here for the pickup. I can talk direct to Royce if necessary. Nah, you talk to me. Name's Dum Dum. Matos. Now couch. Planet. Mhm. Tai tiesiog atsisės ar kažką nori, kad padėčiau? Jis atsisės, svarbu. Gerai, nesijaudinam, viskas tvarkoja. I'll stand. Dum-dumui nepatiks, kad Jake'is stovi. Is so fucking hard? Fucking ass on the fucking couch! Ne, Jake'is, sit. Thought you'd never ask. Sit your ass down for a planet bullet in your skull. Jack. Jake, tiesiog sėskis. Kam be reikalo problemas kelt? Nušausim, jeigu reiks juos. Jeigu reiks, nušausim. Nu davai. Ačiū už pasiūlymą. Ble, jo. Nu tikrai saugus dalykas, jeigu ir jis pats traukia. Na. Ai, čia mūsų daiktas? Parodyk. Netikiu. Atidarykit. Militech neteis ieškoti jo. Militech's not gonna come looking for it. Fuck 'em. They can hop around and try. Geras mąstymas. Serial number and lifted access locks using our soft. What's yours, it's yours. Skamba gerai. Parodyk jį man. Need to see it. Sue yourself. No. Fucking tricked out this thing. Dynamic thermal optic camo armor, full cognitive immersion with a Raven controller, pimped out prototype actuators made of titanium vanadium Kevlar composite. And watch this. No, ten negaliu pasisukt labiau. So when the spider starts crawling up walls, dangling from ceilings, could lose your lunch. Ah. So what you think? Perukam. Paimsiu? Yep, we'll take it. Malonu bendradarbiauti. Let's see your cred. Brick got it. It's all paid out. Jo. Brick got it. Čia Roisas? What the fuck? Fucking brick around here, do you? Tu rimtai mane, kai aš mokėsiu du kartus? Come on. Can't expect me to pay for this thing twice. And who the fuck are you to say what can and can't be? Logika? You'll pay twice because I say you'll pay twice. Fine. You want the flathead? I better see some eddies. Neturim mes tiek. Bet štai turim šitą. Just like that. Without batting a fucking eye. Nu tai nesu kam. Man reikia to robotų. I hand over the chip, you hand over the bot. Clean and easy, no complications. Look at this fucking Girl Scout. You know all your nods, got all your badges. You know, you never did say who sent you. Never did say Dexas. Who you're working for. Dexas. Dexter Deshawn, that's who. Nepaslaptis. Dexter Deshawn. The lord ass who punching animal fucked half of Pacifica? Man, he ain't dead. Caught me a rat! Oh, fuck, tai reiškia, nebesusitarysim. Fuck. Ne tas ginklas, kurio norėčiau apkovot. Daug geriau. O gal ir ne. Hang on! Reloaded! What the fuck? Kiek jis gali kūtų atlaikyti? Drop to... Pagaliau. Cut off.
Jo, dabar jau negerai. Viską susirenkam, po to, kai išeisim lauk, pasižiūrėsim, kas čia geriausia. Ir ko šit weapons? Tipo, tokį radom? Geras. Jo, viską susirenkam, ką tik jie turi, o paskui išsiaiškinsim, kas verta pasilikti, kas ne. Kas dar? Galime kūną paimšti, mežmiu. Nežinau. Kur dedam Roisą? Gaidys, jis viskas skaidina mums. Noriu sužinau, kokia situacija su... O, čia nepastebėsiu. Noriu sužinau, kokia situacija su ginklais. Ar rimtai mūsų toks šūdinas tas automatas? Ginklai. Kas čia geriausia? Šitas atrodo geras. 68 DPS. Davai. Tai du pistoletus susidėjo. Šitas 51. Ir jis pliusų... Ai. O tai ką reiškia DPS? Damage per second? Žala per sekundą. Nu, logiška, bet... Aš neįsivaizduoju, kažką turim drabų žinojai. Paskui, išsiaiškinsim. Iš pradžių ištrūkim iš šitos vietos. Oi. Oi. O. Tai čia, o. Šitas ginklas nuostabus. Net šovinas sienas, labai atpakė. Mano botas. Šiaip aišku. Geriau būtų su automatu šaudyti, bet... Kitas automatas ant tiek šudinai šaudė. Nebent... Vienintelė situacija, kada aš galiu suprasti, kodėl jis atrodo, kad šudinai šaudė. Tai buvo dėl... Tu atsiminsiu. Dėl to, kad tas, į kurį šaudžio, buvo dam-damas ir jis buvo stipresnis nei kiti priešai. Tada suprantu, kitu atveju tai ne. Mėsa? It's a production line. Plus, I thought you loved meat. Senzon. Totofin. Kažkoks šiukšlynas. Ir ką gero galim per kompiuterį padaryti? Messages. Pravers kažko, nes aš tai tikrai neskaisiu. O, porno! Porno brain dance. Nice, visko turi. Forever young, amžinai jaunas. Gerai. Reikia kažkas prie tavo nugarą. Gali gyvūnomis pirkti šiai. Supratau. Jack, jis pračiau žiūrėjau. Nu, tu gražiai čia prabėgai. Davai, man reikia priešo, aš noriu išmanyti šį pistoletą. Iš rimtųjų geras atrodo toks raudonas. Tu pamatė mus? Kas? Kur? Nu, supratos. Mums vis tiek anksčiau ar vėliau reikės išėjti iš čia, tai... Nenoriu slėptis. O, šiai, jie turi kamerą. Suprato. What? What? Supratau. Pažiūrėk, kaip aš gerai varau, nuostabu tiesiog. Ten kamera yra sušikta. Nu ką, pradedam. Net negaliu pasidaryti toks geras, what the fuck, taip trenkti iš ginklo? Nežinau. Aš norėjau trenkti iš ginklo, kaip daužyti šitame žemė iš ginklo? Ne, su V. Spaudžiau V, neveikia. Su V telefonu skambinam kažką, man atrodo. Kiek čia jūs? Wow, čia. Ne, gal ir nieko pistoletas.
Aišku, reikia pataikyti, bet kaip pataikyti, visai nieko, man patinka. Iš kur dar šaudė? Iš ten? Ai. Žemėlapį kažką rodo. Playtime's over! Ai, kaip suprantu, tas šaudė? Ne, ne, kad į kamerą. Labai keista šitas ginklas šaudo. Sunku net paaiškinti. Jis burstą iššaudo, kažin, galima pertinti, kad būtų ne burstą iš... Būtų patogiau. Ką sakė? Keptuoja aš. Jo, viską renkos, ką tik siūlo, paskui, kai baigsim kvestą, išsiaiškinti, kas gero. Kas... Ką aš darau? Perka jis? Kas perka jis? Aš? Aš perkaisiu tai? Au. Fokas keistų iš rimtųjų. Dėk pradėjo. Kas par langai? Oh, fuck, gyvas dar. Oh, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, kaip užgesint save. Kaip užgesint save. Nu, tas karštis tai tikrai negerai. Negerai sveikatai. Kažkoks šūdus, jis tave kamerą nuskanuoja ir tu pradėti. Dek. Taip supratau. Ma. Reiškia, jis reikia per ilgai ant šviesos nestovėti, vis gerai. Sako, mano žaidimo tikslas yra susirinkti viską, ką tik siūlo žaidimus. O čia daiktų tai kalnai. Su Q yra trenkt, supratau. Kažkaip man tas burstais nelabai sekė. Labai sunku pataikyti į galvą stabiliai, kai tu burstais šaudai. Kukas! Ne, ne, norėčiau su kitu ginklu šaudyti. Bet nežinau, ar turiu dar kažką gerą pasiekti. Džeki! Užsidegęs jis bėga. Gerai, pagalvau taip. Visgi nueiki... O, level up! Level up! Aišku, kad body! Kam klaust? Ir tada cool. Ir... Leis mėtyti iš peilių. Tai jeigu aš neturiu tų peilių, kaip aš mėtysiu? Ai, čia viskas, kas tyliai vyksta. O, galėsim prieš man galvos užšokti. Aišku, kad ima. Kas dar buvo cold blood. Po to, kai nužudai priešą. O, ne 10 sekundžių cold blood ir tavo greits padidėja 2%. Tik čia žiauriai mažai. Visi atsparumai. Kad čia kad... Ech. Handguns assault. Va. Nors... Gal handguns? Greičiau pusitaiso pistoletas. Žala su pistoletas revolveriais. 3 netgi procentais pakeltau. Va. Nu čia pirmas lygis. Jau, pažiūrėjim, ką turim iš tikrųjų. Daug visų ginklų turim. Default. Aš noriu pagal... Pagal DPS? Geriausias viršui? Šitas šaunas turi geriausią DPS. Žinot ką? Davai, išbandom. Turime šį ginklų kalną. Turim kepurių naujų. Kaip? Ai, čia net ne plaukai. Aš galvoju, kaip tie plaukai keistai atrodo. Čia jau nebe plaukai. Ne gal. Taip geriau. Rimtai, tai aš turiu su kailiuku drabužius. Šitas blogesnis. Nu tai bent jau pažiūrim, kaip atrodo tada. Neblogai, tinka jai. Bet dar su dviejais modais.
5% mažiau žalos nuo sprogimų ir 5% žala per laiką sumažinti, tai kaip degimas, pavyzdžiui. Ne, šitas neturi tokių, bet... Plius geriau atrodo? Ne, gal pasilikim. Jis blogiau atrodo, nu bet... Tai gal geriau atrodo, kai tinkamas kelnes apsimuosim. Va, turim rimtesnių kelnių. 8 armor, 9, 8. Tai šitas, aišku, davai maukis. Kareivinės tokios, nu davai. O batai, kas gero iš batų, 8 šarvų. Davai, iš tikrųjų. Geri batai? Ech, nežinau. Special, nieko neturim ir gerai. Ir viskas. Davai išbandom tą šodgną, man įdomu kaip jis. Taip pat turėtų būti geriausiai ginklas, jeigu turiu. Nu šodgną, aišku, kad daugiausiai žalos daryti. Nu, ten tai susimoviau, neblogai. Šit, man reikia pasigydyt. Davai išlys dar kartą. Net nemačiau. Dar daug ten priešų. Gerai, kadangi aš noriu su šodinu pasismaginti, reikia bėgiot daug. Taip veikia šitas šodinas, rimtai. Pribėgi. Vienas, kad nuvirstų, ir antras, kad pribaigtų. Man patinka šitas šodinas. Pribėgi. Iš prie pat. Ir... Tai kad pataupyčiau kulkas. Oh fuck, kas čia sprogo? Jų dar... Ten kažkokie robotai. Kaip pasigydyti šitame žaidime? Jo, man reikia pasigydyti, nenoriu mirt. Kaip galima greit pasigydyti? Nesu tam. Su ratu kažkas kito bus. A, supratau. Pasiriksiu. Susileidom vieną. Gerai. Tai net nežinau tos robotus, jie čia viršui nori mums kažką padaryti, bet... Ką aš žinau? A, jie taip greitai sunaikinami. Taip, pofig. Aš maniau, kad ten daug kulkų reikia. Ne? Nu. Bet jo, šitas šodgunas geresnis nei tikėjos. Tos priešus taip ištaškyti, kad jie ten ant žemės raitosi. Geras dalykas, o po to pribaigė. Jeigu ten vos gyvas, kai buvo paskutinis, tai tiesiog damušė. Sakai, bus dar priešų? Ar man pistoletas turi duslintuvą, ne? Tu nori pasikalbėt? Kas čia nori pasikalbėt? Kameros? Kur? O mane prigaus kamerą, jeigu bandysi jį pagauti? Niekas manęs neprigavo. Ok, ten yra kamera, ten yra. Per vėlų. Nu ką, tada kas belieka? Strauki šotgunu. Bėga. Jeigu būčiau normaliai pataikęs. Va, nuo tokių kilų tai tikrai jaučia malonumą. Ai, čia priešas? Jau toks debilus. Ta muzika tai taško, kaip visada. Netgi iš to, kad sumo nuvirto. Čia kaip zombis, viena kulka, kad nuvirsta ir kita kulka, kad... Užėjau čia. O kita kulka, kad numirto. Kas čia? Čia irgi karas vyksta. Oh, fuck. A, noriu šodguno, aišku. Džekį gausi prideng, nes aš miršu. Jau nebereikia. Čia kažkas padėta, kažkas gero. Granatų ir panašiai. Dai, metam granatą. Oh, fuck. Metam granatą į kažką. Nu, tau tai nereikia iš to pusėje.
koks priešas, kuris būtų ten. Gaudiu. Nu. Labai mažai slaido, kažkaip norėtųsi tolimesnio slaidimo. Nu ką, Jackie, spėjai dingstam iš čia, ne? Padarėm, ką reikėjo mums. Susirinkom kažkiek daiktų. Net netikrinu visko, pasitikrinsim paskui. Viskas mes laukia. Kaip reikia ginklą paslėpt? Su šito? Jau net ir pusė 11 nakties atveju. Dealing with Maelstrom, huh? Never ends well, does it? Šitas nepažįstu. Nepažįstu, taigi čia tas. Ko tu nori? Taigi šitas, kurį mušo, ta moterė. Nu jos vyrai. Ir tam epizode. I was hoping the Maelstromers would shed some light on it. Yeah, I doubt that. Rather tough to get corpses to talk. You'd be surprised. I'm sure I'll manage something. It's been a pleasure. Tai jis užima žemesnės pareigas, bet dirba ten pat. Taip supratau. Holy shit, V. I wasn't sure we'd walk out in one piece. Jo, gerai, kad shotguną tą radom, nuostabu. Mes gera komanda. We make a good team, Jack. I think you might be right. In any case, I don't regret switching my life up the way I did. Well, that'd be the sweet taste of success, my friend. Hey, call up Dex, let him know we got his toy. Meeting to celebrate at the afterlife. Varum tūsinti afterlife? Aš irgi atvarysiu ten. Čekit, tikiuos, aš irgi atvarysiu, norėčiau. How things looking, Miss V? Nustabiai, įvykdėm, ko reikėjo. Got the bot. And how'd it go? Run into any trouble? And what about the Militech angle? Sure, of course there was trouble. Royce couldn't give in two shits that you and Brick had shaken on it. How'd you get him on board? You use the corpo woman? Met with Stout, managed to strike a deal. Well, well. Gave me the chip with the scratch for Maelstrom. So you paid for the flathead with corp cash? Mm-hmm. No. Decided I could use the eddies myself. Ai, aš taip padariau? And I just grabbed the bot. Just like that? Neėmė jį pinigų. Jėm. Had to use violence. Atsiemėl aš. You got some balls, Miss B. What about the meet with Evelyn Parker? Still on the to-do list. Jo, dabar varysiu susitikti su jį. That meet's the only thing that'll get you a chance at grabbing that chip. Parker'll be waiting for you at Lizzie's bar. Good luck. Ką, supratau. Ir dar lygį pasikėliam. Pažiūrim. Aš noriu būti pats stipriausias kovotojas visame žaidime, todėl gerinam toliau body. Ir žiūrim, ką čia pasigerint. Galiu daugiau nešiot? Davai, aš noriu visą pasaulį pakelti, davai. Epimorfozės. Gyvybė. Daugiau gyvybė atsikros. Kai nekovosiu, kai 70% gyvybė grįžtų. Davai. Skamba žiūrė gerai. Ir... Jo, čia viskas. Craftin galim, neįdomu man šiuo metu. Dar kažką radom. Ginklą. Ne, nešotgunu. Šitas automatas gaidys. Galim pakeis gal kažką geresnio. DPS į apačią. Shotgunas geriausias, aišku. Bet to kas iš automatų? Power Assault Rifle. Jo, šitas geresnis, bet to kas čia? Power Light Machine. Da, važdedam. Bent jau pabandymai. Čia automatas, supratau. Kai iš kepurių gero turim. Rodysi, nerodysi? Kaip čia bus šiandien? Ai. Tipo, šitą radom? Kur? Ai, ne, turėjom jį. Tik kad nieko mes neradom. 6-8. Ai, mes šitą radom. Kodėl jos plaukai palieka iš karto raudonį? Tegul būna, nes
nu, papildomi šarvai ir netrodo blogai. Bet aš nesuprantu, kodėl plaukai iš karto raudoni palieka. Iš šarvų, kažkai geresnė. Nežinau, nežinau, gerai ir šitie dabartiniai. O? Net running, ką tai reiškia? Po, galėsiu hakinti viską? Nežinau, keistai atrodo. Bet pasilikim, geras daiktas atrodo. Nebijo jokių demonų, gerai. Iš kelnių kažką turim. Geresnės už mūsų prieitas, davai mauk čia. Jo, ir atrodo geriau. Ir viską turim. Cyberware, kažką galima įsidėt. Ai, čia po to, pas Viktorą reikia gerinti. Supratau, tai gerai, tada čia sustosiu. Dar bus epizodų mažiausiai 2. Gali būti daugiau tuo atveju, jeigu nubalsuosit, kad norit daugiau Cyberpunk. Nes jeigu už kitą žymą balsuosit ir kitą žymą laimės, tada žaisim kitą žymą, nes kaip ir sakiau, laiko turiu teis vienam. Tai ačiū, kad žiūrėjot, tikiuos patiko ir pasimatysim tame video. Iki.